Lights. Camera. Action. Nepatikėsiu, jeigu pasakysite, jog niekada nesvajojate tapti kokiu nors superherojumi. Garantuotai sapnuose skraidėte, kovojate su zombiais ar gelbėjate pasaulį nuo blogio imperijos. Tarp kitko, kalbant apie sapnus, tikite jais, nes aš tai ne, bet žinau, kad jie sugeba pakelti nuotaiką arba kaip reikiant ją sugadinti ryte. Tarp kitko, būtent vienas sapnas ir įkvėpė sukurti šį epizodą. Ir čia turiu užduoti N14, o gal ir N18, nes toliau bus pasakojama ne visai apie vaikiškus dalykus. Ir iš karto perspėti, jog viskas, kas šiandien bus pasakyta, yra išgalvota, sukurta ir neturi nieko bendro su mūsų supančia realybė. Pradedam naujus metus su kiek nestandartiniu tėtis padarė epizodu. Taigi vieną naktį susapnavau knygos, serialo arba net filmo vertą istoriją, kurią pradėjau plėtoti. Viską užsirašiau, nes kitaip prisiminti būtų sudėtinga, o istorija yra tokia. Jaunas vaikinukas sugalvojo susukti socialinę reklamą apie vaikų namus, bet siaubo filmo stiliumi. Ir taip norėdamas atkreipti visuomenės dėmesį apie augantį beglobių vaikų skaičių. Neva šalia jo namų esančiose vaikų namuose vyksta baisus dalykai, vaikų išnaudojimas prekybos, slapti moksliniai eksperimentai ar net mistinės apeigas. Apie idėją papasakojo savo draugė ir ši iš pradžių suabejojusi, ar vaikinukas sulauks pagalbos, tik pakenks greičiausiai savo, visgi nusprendžia padėti jam filmuojant reklamą, kuri galėjo atrodyti maždaug taip. Kas ta pupa supa, supa dėdė ir teta, ir auklytė purvina. Viską sumontavus, vaikinukas įmeta reklaminį vaizdo įrašą YouTube ir eina miegoti. Ryte pamato rezultatą 100 000 peržiūrų per naktį. Dienos metu peržiūrų skaičius užaugo iki maždaug 700 000, video paplito kaip virusas. Jau vakare apie tai pranešė per žinias, visuomenė pasidalino į dvi dalis. Vieni reiškė pasipiktinimą, kiti gyrė už įdomų sprendimą, pora sulaukė didžiulio žiniasklaidos dėmesio. Atsiprašinėjo, jog nesitikėjo tokios reakcijos ir tikino, viskas yra išgalvota ir neturi jokio rimto pagrindo. Prie globos namų visoje šalyje pradėjo rinktis mitinguotojai, kurie patikėjo, jog istorija tikra, jog vaikų namuose vyksta panašus dalykai. Atmosfera taip įkaito, jog į tai buvo priverstas įsiterpti skirtingos tarnybos. Visoje šalyje buvo atlikti šimtai patikrinimų, kurių metu nebuvo aptikta jokių pažeidimų. Aistroms nurimus viskas po truputį grįžo į savo vėžes, kaip ir poros gyvenimas, kuri netrukus sužino, jog taps jaunais tėvais. Kol vieną vakarą vaikinukas gauna elektroninį paštą laišką su prisegtu video, kuris atrodo maždaug taip. Susitvarkykite ten po savęs, nes rytoj patikrinimas atvažiuoja. Jie neturi nieko rasti. Laiške buvo parašytas tik adresas. Vaikinukas suranda internete, jog šio adreso yra įsikūrę vaikų namai mažame tokiame miestelėje. Su drauge nusprendžia nuvykti ten ir savarankiškai pasidomėti, kas galėjo atsiųsti šį įrašą. Direktorė akivaizdžiai pasimeta, išsiprašo nelauktus svečius iš namų, grasindama iškviesti policiją, nes tai visiška provokacija ir kažkas tiesiog bando pakeikti namų reputacijai. Pora prieš išvažiuojant dar nusprendžia paklausinėti aplinkinių gyventojų, kurie negaili porai prieštaringai vertinamų pasakojimų apie šios vaikų namus. Kažkas atpažįsta porą ir pagrasina susidorojimą ir nuo tada prasideda kupinas įtemptas siužeto detektyvas, kuris atskleidžia tamsiausias ir purviniausias šių vaikų namų paslaptis. Viskas, kaip jums tokie sapnai, aš buvau apstus
tulbės. Žinoma, šiek tiek prikūriau jau būdamas sąmoningas, bet vis tiek. Parašykite komentaruose, kaip jums tokia istorija, ar jinai yra verta dėmesio. Jeigu patiko, nepamirškit paspausti nykščio į viršų. Gal ką nors užkabins ir jis sugebės ją tobulai aprašyti ir jinai taps naujuoju lietuviškojo bestselleriu. Man užteks ir 25% nuo pardavimų. Tiek norėjau jums šiandien papasakoti, parodyti ir pasidalinti. Kurkite istorijas, išgalvokite istorijas ir dalinkitės jomis. Prenumeruokite kanalą, nes įdomybės tik prasideda. Ate!